Jolita Paičienė. Noras ir ryšys. Vaiko tapatybės kūrimas per santykius. Įžanga. Kiekvienas vaiko noras yra daugiau nei pageidavimas. Tai langas į jo pasaulį, kuriame jis kuria savo tapatybę. Ši knygelė kviečia tėvus ir globėjus susimastyti apie tai, kaip gerbti vaiko norus ir kaip jie padeda formuoti vaikystės pasaulį. Pagarba netikėtiems norams. Kartais vaiko troškimas atrodo keistas, bet būtent tada atsiskleidžia jo savitumas, kai noras netelpa į mūsų logiką. Vaikas pasako, kad nori mėlyno akmens, arba nešioti skirtingas kojines, arba pakabinti žaislą ant lempos. Mums tai keista, jam tai labai svarbu. Ir štai čia įvyksta kažkas esminio. Vaikas kuria pasaulį pagal savo vidinį žemėlapį. Kai leidžiame jam tai daryti, nebandydami perrašyti to žemėlapio, mes parodome pagarbą jo aš. Gyvas pavyzdys. Mažas berniukas prieš miegą prašo ne pasakos, o kad tėvas pagrotų pirštu ant stalo ritmą. Kodėl? Klausė tėvas. Vaikas atsako. Nuo to man galvoj pasidaro tvarka. Tai neįprastas noras, bet labai tikras. Ką tai mums sako? Netikėti norai atveria vaiko vidinį pasaulį. Jei juos iškart atmetame, tarsi sakome, kad tik įprastas noras yra normalus. Bet būtent tie keisti troškimai padeda vaikui išreikšti savo jauseną, vaizduotę ir kūrybiškumą. Net jeigu noras mus glumina, verta paklausti ne kodėl tau to reikia, o ką tau tai reiškia. Vaiko noras yra jo pasaulio kūrimo veiksmas. Kai vaikas nori, jis nebūtinai siekia daikto. Jis bando suprasti, kas jis yra. Vaikas nori, kai mato norą pavyzdyje. Vaiko motyvacija dažniausiai atspindi suaugusiojo ugnį arba jos trūkumą. Jei viskas iš reikalo, pagal planą, vaikas nori tik iš pareigos arba nenori visai. Jei tėtis ir mama žavisi, tyrinėja, domisi, vaikas įsitraukia. Net jei noras atrodo kvailas, pavyzdžiui, kišti lazdelę į vandenį valandą, tai pažinimas, leisk tyrinėti, net jei nežinai, kur tai nuves. Klausimas tėvams ir globėjams. Ar leidžiate savo vaikui norėti keistų dalykų? Ar bandote koreguoti jo norus pagal savo supratimą?